Sveiki visi, čia Justis ir taip, aš ir vėl filmuoju savo video po 2 ar 3 mėnesių pertraukos, tiek seniai neprisimenu. Tai jeigu kažkam kilo tas klausimas, kodėl nekuriu, tai tiesiog esu paskutinis lodorius, tingėjau belekai. Tai kaip matote, esu pradėjęs savo namelį, esam tarp serverių, dabar yra 3 žmonės. Čia yra SmileDM tipo privatus serveris, kurie jį leidžia visus legalius. Čia toks tipo mano greitas nusileidimas. Nu čia jau tas buvo vanduo, tiesiog čia buvo visiškai užlietas. Kaip mato, ten viršui mano namelis. Gaila neturiu optifaino, nėra dar ant 1.7 versijos. Ai jo, čia apie to yra snapshotas. Snapshotinis serveris, kodėl nėra, kodėl? Ai jo, išjungiau. Rimtai, video settings, va. MBB vis tiek nėra. Nu, vienu žodžiu nėra, tai nėra. Ai va, matęs buvo. Gerai, čia galim išjungti. Aš šiaip jų nemėgstu, tai man jų kaip ir nereikia. Taigi, mano toks tikslas tai būtų prisikirsti anovo medžio, šiek tiek šito. Ir pabaigti kaip ir statyti savo namą, nežinau. Nu, kažkas tipo tokio, nu dar žinoma, nukepti kelias šitas kiaulės, nes man reikia maisto. Kaip matot, hunger baras jau visiškai baigėsi. Artėja naktis. Kelias kiaulytės nepakenks, turiu krosnį vieną, tai išsikept galėsiu. Buvo žinoma šiek tiek ir pasikas, nes kaip matot, turiu iron toolsus. Bet patikėkit, nežinau ar čia taip padaryta, kad dabar žymiai sunkiau rasti irono, arba man tiesiog nesisekė ieškoti. Nes sukadinau visą iron pikeksą ir neradau nei vieno iron, buvo žiauriai keista. Čia pirmas įkį, taip buvo man. Mir, kur tu bėgi? Gerai, dabar eikim, nusikrisim kokį greit steką medžio. Ai, turiu zombienas, biškiu, suvalgykim zombienas. Kad bent spirintint galėčiau. Ai, ja, dabar su strala galima spirintint, nebereikia 2 kartus spausti W raidės. Tas žiauriai geras dalykas yra. Atsirado berods 4 medžio rūšis naujos. Aš taip žinau, kad yra grinai bosko ne oranžinis medis. Man atrodo, jį galima rasti tarp klei biomo. Dar nį kartą nebuvau radęs, šiaip neieškotų klei biomų, jeigu. Man atrodo, jie yra iš tikrųjų, bet nu, tai parašyta, kad yra, bet tai garantuoju, žiauriai sunku yra rasti. Gerai, baigiam vieną medį nukirsti. Šiaip keisa filmuot 14 fps, 15, man pradės, kad būtų po 60 visą laiką, tai nežinau. Nieko nesusireguliavęs ir pakankamai esu, tai dėl to toks mažas fps'as, fu, kaip išsigandau tavęs. Tikriausiai vienas, ko negeriausias dalykas iš to naujo atnaujinimo, tai yra super secret settings. Mane žiauriai patinka, o va. 30 fps'ų. Nesupratau. Pa, kas čia? Ai! 20, va, 20, nu. Kažkas dar nesureguliuota, va, yra. Taip, kritinėja, kilinėja. Nu, gerai, manau, užteks pradžiui tą medžią, dėl nubėgsiu, na, ten, kur priekį matėm tą medį nukirsiu. Nes jau, kaip girdžiu, zombiai artėja prie manęs labai greitai. Nu, va, sakai, antų žodžių, fuck, du. Aš nežinau, kur, ne, man nereik mirti. Užsifuckinki čionai. Fakstelės, ne. Ne. Mirsiu. Urva. Fuck, bėg negaliu. O dieve. Nu, paliksi mano medį, nieko tokio. Tikriausiai girdysiu mano papūgas fone, jis biški. Ai, žasinas dar vienas. Žinoma, galėčiau. Ragonos! Ką jos, ai va, čianai, ką jos daro čianai? Taigi jos tik tarp savo namelių turėtų atsiradinėti. Jeigu mane už... Urva čigonas, plieftuvai man. Ne... Mirgaidį. Mirk. O, stiprus.
Nu va, nužud... Va, eik! Turbūt, kad tik tu nepaimtų. Kokio kekso. Mano kaulas, mano airono sunkiai uždirbtas keli XP, sedilas, toškai dar va. Tulsai, čia knyga, power, spamnerį radau, tenai nieko beros nepavyko, greit nukirstum šitą mentį dar. Aš spėsiu, aš žinau, tikrai, aš nukirsiu, spėsiu. Ir nukirtam šitą, tai reikės vėliau susirinkti saplingus, galėčiau palaukti. Taip tingiu. Bėgam. O, iš karto reikia pasodinti du. O, tenai vienas, čia šiek tiek daugiau, nes gerai bus. Raganos, creeperis, zombis. Bėgam į viršų. Kaulas. Nekasim jį, paliksim vėliau, išsikasim, buvo dabar turėjo šio pakankamai. Gerai, gerai, bėgam, bėgam. Ne, nebesieka. Dar ir... Jo, norėjau pasakyti, kad čia zombinti spalina ant kalno. Tai... Pradėjo spalintis raganos. O, blėt. Apmėtė, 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 mirsiu, creeperis. Jo, tikrai jis mano kalną labai gražiai papuošė. Tik baigėsi, suvalgom zombienus. Neturiu zombienus. Kepk. Aš užsitiharinsiu čionai, palausiu, kad ragana neteitų. Aš nežinau, ir mane seka šis. Nu. Turim šiam 4, šiek tiek šito. 25 šito. Ne, kaip ir nėra raganos, reik pasimti. Nukričiau dar vienas. Nu, kričiau! Gerai, suvalgom. Aplė, nu, pavalgiam, sotus, palausim, kad užsikaups. Jo, va, šitą sieną man kažkaip turnai tėvai neturodo, aš nežinau. Čia, na, bus mano toksai pakilimas iš šitą namų, bus ne, tikriausiai visi esat matę, tai tokį pakilimą ten būna apačioj Minecraft'as. Ir, spaudinėti ten Minecraft'o, taip užkyla iki pačio viršaus, tai žadu daryti va šitokį pakilimą, žinai. Šiaip, nes kažkaip kopėčias, ne kopėčias, to laipto daryti, šiaip, nežinau, nu, padaryčiau, bet tai, nu, kažkaip labai keistai atrodytų, tai dėl to nedarysiu aš. Čia bus stiklas pilkas stiklas, perots iš inseku darosi, iš tų aštunkojų kažko tai. Perots aš tiksliai nežinau, o, ką su šitą sieną daryti, tai neturiu žalio supratimo. Čia kažkaip reikės stiklą ar kažką tokio, nežinau. Va, sakykim, ir va čia taip stiklas užsideda. Va, iki šį čia, buvo čia ant viršaus dėsi ta kažkas, tai. Nu, dar pasiprojektuosiu, čia kaip matote, yra tokios mini dekoracijos, mygtukas, čia irgi toksai yra, nu, kažkas taip pat tokio mažo, nedidelio. Nu, smulkios dekoracijos, kad iš viršaus galėtų atrodyti gražiau, žinoma, dar žadu čia kažkur, tai. O šitoje va gal pusė padaryti kokį bokštelį. Tipo. Čia strumo kažkur tai žemiau. Arba dings internetas man. Arba neaišku. Nu, tada čia na ir paisimą tikriausiai internetas zinga, nu. Ate.